ourselves as cares and the receding eye. Nobody can. Pamirškite, ką žinojote apie ankstesnės kartos Citroen Berlingo. Trečios kartos modelis yra išvaizdus šeimyninis automobilis. Dabar šie abu automobiliai yra išskirti savo segmentuose. Yra krovininis automobilis ir yra šeimyninis automobilis. Šeimyninis automobilis išsiskiria visiškai kitokią išvaizdą. Na, pirmiausia, kalbant apie priekinę automobilio dalį, kuri dabar panaši į visus šio laikinių Citroen modelius. Kaip ir anksčiau, automobilis gali būti tiek 5-vietis, tiek ir 7-vietų. 7-vietų versija yra 4,70 m, na, o 5-vietė versija yra 30 cm trumpesnė. Taip pat, kalbant apie naująjį automobilį, jisai yra sukonstruotas naudojant naująją Peugeot ir Citroen MP2 platformą. Tai reiškia, kad priekinė automobilio dalis turi tuos pačius techninius elementus kaip ir lengvieji Citroen bei Peugeot automobiliai, na, o galinė dalis liko tokia pati kaip ir antros kartos modeliai. Apie praktiškus šeimininius vienatūrius, svarbiausia, kiek yra vietos viduje. Na, o jos čia iš tiesų yra daug. Štai pavyzdžiui, čia yra 7-vietė versija. Aš tikrai galiu patogiai įsitaisyti. Iš tikrųjų, tai čia gali tikrai patogiai sėdėti. Na, du suaugę žmonės, trys vaikai, o taip pat štai gale yra dar dvi papildomos vietos ir jos ne tik kad simbolinės, bet iš tikrųjų gale ten tikrai daug vietos. Be to, jeigu nulenkti galinės sėdynės, į 7-vietę versiją telpa daugiau kaip 1000 litrų, na, o 5-vietėje versijoje tilp 775 litrai. Tiesa, prancūzai tradiciškai nenurodo, kiek tilps maksimaliai krovinio, na, bet galiu pasakyti, kad bagažinė išties labai didelė ir erdvi. Kartais atsisėsti į trečią sėdynę eilę būna misija neįmanoma, bet panašu, kad tai padaryti čia kur kas lengviau. Pavyzdžiui, aš galiu įlipti, net nedaug susilenkęs. Štai, atsisėdu. Čia pilna vietos, tikrai stebėtinai erdvus automobilis. Na, žinoma, už trečios eilės sėdynių vietos bagažiniai beveik iš vis neliko, todėl dėl praktiškumo tenka bejoti, bet jeigu reikia pervežti, tarkim, daugiau žmonių kažkur mieste, tai šita 7-vietė versija tikrai pilnai tiks. O dar čia galima nulenkti priekinę sėdynę, tai pervežant ilgus krovinius. Nulenkus priekinę sėdynę, nulenkus antros eilės sėdynės ir nulenkus trečios eilės sėdynės, jeigu čia yra 7-vietė versija, iš tikrųjų galima bus sutalpinti didelį daugiau kaip 3 metrų krovinį. Ir jei visgi 7-vietė versija yra daugiau praktiškas pasirinkimas ieškantiems talpaus automobilio, tai pažiūrėkite, kaip šauniai atrodo 5-vietis modelis. Tai nieko bendro su antros kartos tai vadinamu kablukų. Žinoma, 5-vietėje trumpesnėje versijoje bagažinė yra mažesnė, bet ir tai, čia telpa nuo 775 litrų. Tai išties daug kompaktinių automobilių klasė. Na, štai taip atsidaro masyvės bagažinės durelės. Toks yra sulankstomas uždangalas, o galinės sėdynės dar galima nulenkti ir tada susiformuoja visiškai lygios bagažinės grindis, kas yra patogu kraunant daiktus, na, iš tikrųjų bagažinė tikrai didelė ir talpi. Aišku, kad ir kaip dailiai atrodytų automobilis iš išorės, visgi tai nėra sportinė mašina. Ta galima spręsti pagal tai pavarų svirtis sumontuota štai čia prie vairo gana aukštai. Aišku, jie perjungti patogu, bet iš tikrųjų perjungimas yra gana toksai specifinis. Na, bet neskaitant pavarų svirties, kuri primena komercinius automobilius ir tikrai
pavaros nėra itin tiksliai perjungiamos. Sėdi mačiau aukštai, todėl daug kam patiks, kaip įprastame SUV automobilyje. Na ir prancūziškai sėdynės Citroen automobilyje yra iš tikrųjų minkštos. Pats vairas taip pat šiuolaikiškas, kaip ir prietaisų skydelis, na jis atrodo tikrai dailiai. Be to, kaip ir kitose Citroen naujose modeliuose, čia yra dvi dėtuvės. Štai viena tokia apačioje, o kita viršuje, kurią galima sudėti tikrai nemažai daiktų. Bet todėl, kad dėtuvė sumontuota yra čia viršuje, oro pagalvė perkeliavo į viršų. Tad jeigu savo brangiausiai girsitės ar brangiausiai girsitės naujų pirkinių, atkreipkite dėmesį, kad čia nėra veidrodėlio. Na, tai gali būti kai kam ir didelis trūkumas. Šitą automobilį galiu pasakyti taip. Iš tiesų tai yra nebrangus ir praktiškas pasirinkimas. Žinoma, dabar vienatūrių mada jau seniai praėjusi, tad tie, kurie ieško paskutinės mados veiksmo mašinos, na, jiem tikriausiai nelabai patiks pats formatas šito automobilio. Bet tie, kas nori praktiško, didelio ar dvaus automobilio, tikrai galėtų atkreipti į dėmesį.